vis dėlto mylėkite juos. Jeigu darote gerą, žmonės jums priskiria egoistinius arba savanaudiškus motyvus. Vis dėlto darykite gerą. Jeigu jums pasisekė, įsigijate netikrų draugų ir tikrų priešų, tegul jums vis dėlto sekasi. Gerėjai jūsų darbai bus užmiršti rytoj. Vis dėlto darykite gerus darbus. Sąžiningumas ir nuoširdumas daro jūs pažeidžiamą. Vis dėlto būkite sąžiningi ir nuoširdus. Tai, ką jūs kūrėte metais, gali būti sugriauta per trumpą laiką. Vis dėlto, kurkite. Atiduodami pasauliui, ką turite geriausio, rizikuojate likti nuogi. Vis dėlto, duokite tai, ką turite geriausio. Kurse visos svajonės įsipildusi, tapusi prizininkė, mamos suknelė. Ir dabar kviečiame dainininkę, kuri net 10 metų dalyvavo studijos veikloje. Į televizijos konkurso dainų dainelė laureatė, atrankinio turo Mažasis dangus nugalėta. Ir daug, daug aplodismentų verta mergina Greta Vitaitė. Taigi, labas Greta dar kartelį. Sveika sugrįžusi Elytų. Taip, tave iš tikrųjų pažįsti labai seniai. Susitikom maždaug prieš 10 metų, kai tu pradėjai dainuoti. Iš tikrųjų, tas laikas pralėgė kiekvieną dieną, o šitiek daug metų. Taigi, tu pasikeitai, viskas pasikeitė. Ir tu vėl čia scenoje. Ir kaip jautiesi sugrįžus? Iš tikrųjų, jaučiuosi labai gerai. Kaip tik šiandien, kai važiavome į repeticiją, sakau sesiai. Atrodo, kad grįžo vaikystė, nes prisimenu vaikystė būdavo susėdam su sese, mama nuveža į koncertą, palaukia ir vėl grįžtam. Tai toks kažkoks jausmas atėjo vaikystė. Smagu, smagu. O apartos vaikystės, kas dar? Ką tu veiki šiuo metu? Studijuoju teisę. No, buvo. Ką dar? Nieko nuobodos iš tikrųjų sunku. Nieko nuobodos, jau čia gėdėjau. Ir sakai, Greta, dabar dainuosi šitą dainą, taip? Ir manau, ne vienam iš tikrųjų buvusiam ir esančiam su tavim čia tuos studijos gyvavimo metus suvirpės kažkas širdelė. Tai tavo daina, mamos suknelė, na ir ką aš čia kalbu, tiesiog pasiklausykim ne žodžiais, o darbais. Bet nutydžiausi lagamėje
Thank you.